Lietuvos sporto laidoje interviu su garsiausiu Lietuvos lenktynininku Benediktu Vanagu, kuris šeštadienį startuos Žemaitijos ralyje ir sieks Lietuvos ralio čempiono titulo. Karjeros pradžioje, prieš daugiau negu 10 metų, tai buvo užkeiktas ralis. Aš gerai neatsimenu, bet 5 ar 6 ralio negalėdavom niekaip finišuoti, bet paskui prasimušėm. Ar Vanagas jau 6 metus išėlės dalyvaus Dakaro ralyje? Paneigti, patvirtinti neturiu galimybės ir tai nėra maivimasis, tai yra tikrai... Sakysime, na, mes dar neturime tam tikrų dėmenų šioje lygtyje, kad pasakyti taip arba taip. Geriausi Lietuvos baidarių ir kanojų irkluotojai Galvės regatoje kovos ne tik dėl medalių, bet ir dėl irklų. Tai yra pasaulinio lygio irklai gaminami Lietuvoje. 80% pasaulio geriausių irkluotojų irkluoja būtent šios įmonės Lietuvoje pagamintais irklais. Šiauliuose ir Pakruojyje vyks mažųjų dviračių kroso BMX varžybos. Jose nedalyvaus geriausia šalies dviratininkė Vilma Rimšaitė. Olimpietę pribloškė Šiaulių valdžios sprendimas. Prisidėjau prie trasos atsiradimo, kur mano tėtis pagalų gale yra sporto pradininkas. Ir na, dabar tokia situacija gaunasi, kad na, sako, man reikės mokėti pinigus, kad aš kiekvieną dieną galėčiau eiti treniruotis į trasą. Tai man kažkoks, nežinau, juokas pro ašaras. Atrodo, garsinį Lietuvą, garsinį Šiaulius netgi. Daugiau Lietuvoje vyksiančių sporto varžybų tvarkaraščių rasite Facebook paskyroje Lietuvos sporto anonsai. Automobilių ralio gerbėjai šeštadienį trauks į Kelmę, kurios apylinkėse vyks trečiasis Lietuvos ralio čempionato etapas Žemaitijos ralis. Jame varžysis visi greičiausi Lietuvos ralio lenktynininkai, tarp jų ir Dakaro ralio dalyvis Benediktas Vanagas. Žemaitijos ralis šiaip tikrai labai smagus ralis. Man asmeniškai karjeros pradžioje, prieš daugiau negu 10 metų, tai buvo užkeiktas ralis. Aš gerai neatsimenu, bet 5 ar 6 ralio negalėdavom niekaip finišuoti, bet paskui prasimušėm. O šių metų ralis jisai bus geras tuo, kad startuoja ne tik Lietuvos ralio čempionatas, bet taip pat ir istorinių automobilių ralis. Tai yra bent 3 britiški ekipažai, kurie startuoja su senais Ford Escortais, suomių lenktynininkai ir taip toliau. Taip, kad tikrai publika bus labai marga ir na, tikrai gera galimybė gerai praleisti laiką. Jų lab, kad ir susirenka patys greičiausi Lietuvos, Latvijos lenktynininkai, tai yra ir Vytautas Švedas, ir Vaidotas Žala, ir Janis Vorobjovas. Taip, kad tikrai daug stiprios konkurencijos bus tenai. Šį sezoną iš Škoda Fabia persėdęs Vanagas laimėjo 2 Lietuvos ralio čempionato etapą ir siekia laimėti Lietuvos čempionatą bendroje įskaitoje. Šių metų vasaros sezonas pas mus aktyvus. Mes startuojame Lietuvos ralio čempionate. Tai pas mus lieka rally Rokiškis, rally Elektrėnai, rally Druskininkai. Taip pat startuojame Tarptautinės automobilių sporto federacijos taurėje FIA Baltic Rally Trophy. Tai dar laukia mūsų keletą lenktynių tame tarpe Latvijoje. Ir rudenį greičiausiai, kad būsime Latvijoje ir Estijoje. Vanagas 5 metus išėlės dalyvavo sunkiausių pasaulyje laikomame Dakaro ralyje Pietų Amerikos žemyne. Tačiau ar bus 6 kartas, žinomas lenktynininkas dar negali atsakyti. Šiuo metu mes tikrai dirbame dėl tolimesnių ateities planų, tačiau paneigti, patvirtinti neturiu galimybės ir tai nėra maivimasis, tai yra tikrai... Sakysime, na, mes dar neturime tam tikrų dėmenų šioje lygtyje, kad pasakyti taip arba taip. Tai manau, kad informacija artimiausio mėnesio laikotarpiu bus, tikėčiausi, kad jinai bus. Aukščiausią vietą Dakare Vanagas užėmė 2015 metais, kai finišavo 24. Šiais metais Vanagas nepasiekė Dakaro finišo dėl technikos gedimų. Geriausi Lietuvos baidarių ir kanojų irkluotojai savaitgalį varžysis Trakuose vyksiančioje Galvės regatoje. Atkakliausia kova vyks sprinto distancijose, kur varžysis ir olimpiniai prizininkai. Dalyvaus visi stipriausi baidarininkai ir kanojininkai šitoje regatoje. Nemažai rungčių bus, kurio bus tikrai įdomios rungtis, kur galima bus matyti įdomią kovą, tai kaip pavyzdys baidarė vienvietė 200 metrų, dalyvaus visi stipriausi vienvietininkai, olimpiniai prizininkai Lankas Ramanauskas, Europos prizininkas Ignas Navakauskas, šio pavasario siurprizas Artūras Seja. Taip pat atvažiuoja šioje rungties startuos Lenkijos Lenkas Piotras Semenovskis, yra buvęs pasaulio čempionas šio nuotolio. Tada matysim įdomią kovą tarp Vadimo Korobovo ir Henriko Žustauto, jie lenktyniaus ir 200 metrų nuotolėje tarpusavyje ir kilometrą. Taip pat bus
dar kova baidarė dviete 1000 metrų, Richardas Nekriošius, Andrius Alini. Tai, sakykime, šitos pagrindinės rungtys, kur didžiausia kova bus ir kur bus įdomiausia žiūrėti. Dvivietę baidarę bronzos medalį Rio olimpinėse žaidynėse iškovoja Aurimas Lankas ir Edvinas Ramanauskas. Pirmą kartą jėgas išbandys keturvietėje baidarėje, nes dviviečių rungtys taps neolimpinė. Svarbiausias startas galios regatoje bus baidarė keturvietė 500 metrų. Nu, pavadinkim tai naujo įgalą. Mes dar keturiese nestartavom jokiuose tarptautinėse varžybose. Tai bus mūsų pirmas ir toks rimtesnis turbūt startas. Na, turbūt kitą dieną dar galbūt prisiminsiu ir vienvietę 200 metrų, tiesiog kad sudaryt konkurenciją ir likusiems, ir galbūt pakovo dėl irklų. Sportininkai keliose rungtyse, tose pagrindinėse, kur startuoja olimpiečiai, varžysis dėl Bračio sporto irklų. Tai yra pasaulinio lygio irklai gaminami Lietuvoje. 80% pasaulio geriausių irkluotojų irkluoja būtent šios įmonės Lietuvoje pagamintais irklais. Ir mūsų sportininkai varžysis dėl šitų irklų. Galvės regatoje taip pat startuos baidarininkai ir kanojininkai iš Latvijos, Rusijos ir Lenkijos. Šeštadienį Šiauliuose, o sekmadienį Pakruojyje vyks Lietuvos mažųjų dviračių BMX taurės varžybos bei jaunučių čempionatas. Iš viso varžybose laukiama 70 dalyvių. Lenktyniauti BMX dviračiais Lietuvoje yra daug norinčių, tačiau šio olimpinio sporto vystymas įstabdo trasų trūkumas. Jeigu būtų daugiau trasų pačioje Lietuvoje, tai aišku, užimtumo problema, man atrodo, daug labai pagerėtų. Aš matau labai didelį potencialą Vilniuje ar Kaune, kur susidomėjimas to ekstremaliosnių sportų visada buvo, yra ir bus. Nes matom, jeigu ten pastato kažkokias rampos ar skateparką, tai tas skateparkas būna pilnas vaikų ir jisai yra, na, tiek sunaudotas, ar nežinau kaip pasakyti, tiek nuvažinėtas, kad ten lopas ant lopo. Iš tikrųjų gražu žiūrėti ir labai norėtųsi, kad irgi prie to būtų, pavyzdžiui, trasa pastatyta BMX-u. Bet dėja. Lietuvoje yra vos dvi BMX trasos – Šiauliuose ir Pakruojyje. Londono olimpiadoje dalyvavusi Vilma Rimšaitė teigia, kad mažųjų dviračių kroso situacija Lietuvoje blogėja kasmet ir nesugebama sutvarkyti net vienos trasos, kur starto pakyla netitinka pasaulinių standartų, nors pažadus olimpietė girdi dar nuo 2012 metų. Trūksta ir žinių trūkumas, ir gerų trenerių trūkumas, trūksta gerų sąlygų. Iš tikrųjų, netgi prieš olimpiadą man dar buvo žadėta, kad va, jeigu tu papulsi olimpiadą, tai mes jau tau čia tikrai pasatysim tą reikiamą aukštą startą, koks jisai dabar yra visose pasaulio taurėse, pasaulio čempionatuose, olimpiadoj. Na ir ką, kai papuoliu olimpiadą, aišku, tos kalbos paskui labai greitai nutilo. Nes atsiranda, kad čia pinigų nėra, kad čia laiko nėra, kad čia projektuotojo nėra, panašiai. Ir iš tikrųjų, netgi mes, jeigu surandam kažkokį labai pigų variantą palyginti ir labai gerą variantą, kur kaip pasatyti tą reikiamą startą, tai dažnai tai yra, visa iniciatyva yra ignoruojama ir tiesiog viskas taip ir nuplaukė. Jungtinėse Amerikos valstijose sportuojančią šiaulietę pribloškė miesto valdžios sprendimas. Pasaulio čempionatų prizininkai ir Europos vicečempionai nebeleidžiama nemokamai treniruotis gimtajame mieste. Prieš dvi dienas grįžau iš Amerikos, kur atstovauju Amerikos klubai. Ir na, tėtas pranešė tokią naujieną, kad kadangi aš dabar nepriklausau Šiaulių Dubysos klubui, nes na, dažnai būnu išvažiavusi. Tai dabar, jeigu norėsiu įeiti treniruotis trasoje, kur visą gyvenimą treniravaus, kur pakeičiau kelis kalnus, kur prisidėjau prie trasos atsiradimo, kur mano tėtis pagalų gale yra sporto pradininkas. Ir na, dabar tokia situacija gaunasi, kad na, sako, man reikės mokėti pinigus, kad aš kiekvieną dieną galėčiau eiti treniruotis į trasą. Tai man kažkoks, nežinau, juokas pro ašaras. Atrodo, garsinį Lietuvą, garsinį Šiaulius, netgi išrenka geriausia metų sportininkė. Ir paskui liepia mokėti pinigus, kad treniruotis trasoje dar rengiantis Europos čempionatui, na, absurdas. Lietuviams su pavydu tenka darytis į kaimyninę Latviją, kur pilna mažųjų dviračių kroso trasų, todėl Latviją garsina ne vienas BMX dviratininkas, tarp jų du kart olimpinis čempionas Marius Štrombergas. Asociacija Latvijoje, aišku, yra žymiai geresnė, nes ir jauna karta yra stipri, ir yra dar keli elito vyrai, kurie taip pat dalyvauja aukščiausio lygio varžybose, kurie sugeba padaryti finalus tiek pasaulio, tiek Europos čempionatuose, taip pat labai gerai dalyvauja olimpiadai, tai lygis ten kitoks. Ir ten lygis, ko gero, kitoks irgi yra dėl to, kad na, ten veikia klubų sistema. Ten mokykla nepriklauso miestui, ar klubas nepriklauso miestui, ar kažkokiai sporto mokyklai, bet klubas yra klubas, jisai savarankiškai
tvarkosi, savarankiškai rengia varžybas, savarankiškai prižiūri trasą, keičia trasą, tai už tą situaciją, man atrodo, yra visai kitokia.